Va, buvo išmiegota. Čia kažkokia istorinė vieta, kur vyko Dolores mūšis. Tikriausiai šitais metais. Čia aš net neįsivaizduoju iš tikrųjų apie ką, bet griuvėsiu nemažai iš tikrųjų. Turės biškių pasivaišyt, pažiūrėt, kas čia gero yra ir į kelią. Nu, čia kažkiek paaiškina visą mūšį, tik aš kaip supratau, tai čia Čilė prieš Peru ir Boliviją. Čia jų kažkokį kaimą atakau, nežinau, kažkoks teritorijai. Užsipilam kuro ir judėsim. Indų plovimo operacija vyksta. Keliukai kalnų neblogi. Ir miestas tikrai nemažas iš tikrųjų. Shower time, baby! O, pragraži skylę kamštymą. Pasidarysim. Tai turėtų būti šitaip. Užsimest. Tada šonu realiai pasiguldys. Prisimontuos žarną su galva dušo. Ir ant stogo kampuko pasidėjus turėtų visai bėgti normaliai. Čia viršui atsidarysim kamštį, kad oras vaikščiotų be problemų. Turėtų būti idealiai. O, bakas pildos. 60 litrų, tai čia kol prisipildys trunka biš. Va, kiekės papildymys. Visai neblogas, dabar mes turim valandą iki, kol pasimsim lentas, tai pasivaikščiosim po miestą, turgelis, gal kažkur maisto rasim. Sėdi pas mus šunis, jau gauna pizdako nuo šeimininkų. Enjoying my lunch in company of my pet, oh no, sorry, it's this one over here. Va, pasimėm lentas. Dabar tik reikia susimontuoti į mašiną, kažkaip gal tilps. Tai va, šiandienos nakvynės vieta. Iškai reikia primažinti šviesą, nes iš tikrųjų neatspindi realybės. Bet nerealus vaizdeliai. Ir idealus paklūdimys bus surfinimui. Bus reikto, kai trasopui bus. Ir po to čia neblogai šiai bangos yra, čia nesimato, bet pirmai tai tokios varė šitoj pusėj, kur bet mes čia nevarysim, nes čia akmenuota, tai tokios, nežinau, tikrai kelių metrų bangos. Čia viškai ramiau šitam paklūdimi ir smėliukas, tai varysim čia pasurfinti. Neblogi vaizdeliai. Vaizdeliai. Rytinis pašykimas. Aišku, šiukšlių aplinkui, čia nežinau, pas juos kiek pastebėjau, kiek keliauju iš šiltesnius kraštus. Tai visur šiukšlės, jie žiauriai neprižiūri šitų dalykų. Vienas iš paskutinių žingsnių reikia tik nupurkšti, kad kaistų per dieną. Tai būtų gerai. I think you need to go a bit closer even. Nu va, jau juodas, reiks antrą kartą nupurkšti, nuimti šitus lipdukus. Ir bus gerai, turėtų kaisti per dieną. Ok, I'm ready to catch some waves. Va, kostiumai paruošti, banglėtis irgi paruoštos. Judėsim į vandenyną, šiaip bangos tikrai nemažos yra. Žiūrėsim, kaip seksis. O čia kelias žemyn.
su batukais reikia eit, nes akmenys tai čia aštrus. Reikia tikėtis, kad vandenį nėra akmenų. Bet nemanau. Turėtų nebūti. Aišku, šiukšlių kaip visada čia. Čiliai pilna. Tai vat, prieš pradedant, biškį dar pasitreniruosim ant smėliuko. Kaip ką daryt. Tai va, Saskia pademonstruos, kaip reikia. Demonstration, please. Pirmas bandymas į vandenį, jei dar jaučia šaltas vandenėlis, čia įsivaizduoju, būsiu sunaikintas šito vandens tikriausiai. Aš jau jaučiu vandenėlio šaltumą. Tai atrodo agresyviai tikrai. Yra kiti su mum dabar. Yra. Čia garsas ne kažką, tai pabandysiu ant viršaus įrašyti. Ir čia besurfinant jūrų ruonis, ar kaip čia vadinasi šitas gyvūnas, pradėjo su mum kartu surfint. Gal per kokį 50 metrų, 100 metrų maksimaliai nuo mūsų ir žiauriai kietai, nes tu lėki ant bangos ir grinai šalia tavęs ruonis irgi surfina. Ta pati situacija dabar čia su mikrofonu yra, nes pilnas vandens GoPro yra, tai čia radau griaučius, iš pradžių galvojau, kad ruonio galbūt, bet po to persigalvojau, pamatęs šitus kaulus, kad čia bus tas didelis paukštis, panašus į pelikaną, ar vienas iš tų maitėdų, žiauriai didžiuliai paukščiai. Man atrodo, jų sparnų ilgis nuo vieno sparno galo iki kito apie 2 metrus yra nerealiai dideli. Ir realiai aš dabar einu biškį palsėti, vandens atsigersiu. Saskia dar vis dar turškėsi vandenį. Tai šiek tiek reikia atsikvėpti ir po to toliau varyt pasurfint. Dar vienas dalykas, kur pastebėjau. Žiauriai daug krabų yra čia ant šito paplūdimio, labai daug skylių, jie slepiasi juose, tai planas bus šiek tiek pamedžioti krabų. Mašino irgi čia normaliai išvažinėta, bet šiek tiek rimtesnių. Tikriausiai 4x4 mažiausiai čia turi būti. Mūsų pingvinukas tai čia pastriktų ir šakės būtų, nes nežinia, kada čia kas atvažiuotų, neatvažiuotų. Bet būtų smagu va tai pasidraskyti po smėlį. Ir ką laikas toliau pasurfinti. Dažyta, bet yra kita problema, šiek tiek lašo pro šoną. Lašėjo pro šitą kamštį biškį. Tai uždėjom tos juostelės tokios, kur sulaiko ant šitos belek, kiek dėjau iš tikrųjų. Bet tikriausiai pats bidonas biškį leidžia. Tai čia biškį lašo, čia lašo normaliai. Tai šita vieta. Bet čia nežinia, kažkur aplink patį kamštį. Čia visai gerai laikos. Pirmai šiek tiek lašėjau, bet dabar irgi uždėjau, tai turėtų būti normaliai.
čia taip lašas po lašo, lašas po lašo. Tai čia gal nėra per didžiausią problemą. Čia gal 40 litrų dabar yra pripilta, 60 talpa. Aišku, kita problema yra, kad kai juos dėjom, užsisukimas kitam kampe yra, tai dabar šitas skylė turėjo būti pačiam viršui, kad oras vaikščiotų. Dabar realiai čiaupas yra čia, kur jisai buvo tenais prieš tai. Tai irgi tokia maža problemytė, bet kažką sugalvosim gal. Šiaip, jei kažkas turi patarimų, kaip pašalinti šitą dalyką lašėjimo iš sreigio. Aišku, sreigis pats tikriausiai ne kažką yra ant šito bidono. Jei kažkas turi patarimų, tai mielai išklausyčiau. Geras setupas, yra mašina, yra lovo mašinoj, elektra. Aišku, nedaug čia gali pasijungti iki 400 W, tai realiai vieną didesnį dalyką gali krautis. O šitą įmontavom, šitą nupirkom, uždėjom, nupirkom degalų baką, vandens kanistrą užmetėm 60 litrų. Ir va, ką išmastėm, tai šitą prijungėm iš kamščio abiejų pusių, tada uždėjom šitą ir čia realiai paprastas sodo žarina ne per ilgiausia, kad vanduo nutekėtų gražiai ir realiai viskas eina ir čia pasijungi shower. O, shower dušiukas ir realiai pro šitą nebėga, čia atsidarai. O rankinėlė ir bėgate. Vieną problemą mes, kai čia pradėjo viskas bėgti pro šoną, uždėjom to juostelės, kad stabdytų prabėgimus ir kamštis jau neužsisukė tiek, kiek turėjo užsisukti. Tai realiai šita vieta, kur pragrėžėm, yra blogai vietoj dabar. Nes šitas kamštis realiai turėtų jį atsisukė, kad oras patektų ir tada vanduo nubėgtų žemyn geriau. Bet dabar, nu ką, dabar yra kaip yra. O dabar va, pakeitam paplūdimį, varysim dar pasurfint biškį. Užsimetėm, kad biškį pradžiūtų kostiumai. Ir čia realiai biškį debesuota. Šiandien debesys ant kalnų pakibė, tai saulės beveik nėra. Pirmai šiek tiek buvo. Čia bangos jau mažesnės ant šito, tai gal biškį mums geriau bus. Ir čia šitas paplūdimys, nežinau, 5 km, manau 5-3 km užsisuka. Šiukšlių nemažai iš tikrųjų. Pažiūrėsim, kas gero, gal mačiau kroksai mėtos, bet suskyliam. Realiai kažkur čia praeitą savaitę pamečiau savo topkes, netoli, kažkuriam paplūdimy. Nu, žiūrėsim, kaip eisis, bet šiandien jau bus dušas po sūraus vandenėlio. Ruošimės antrai surfinimo sesijai prieš sutemstant, nes dabar yra 6 valanda, čia temsta apie 7, tai gal dar pusę valandėlis turėsim. Dar ypač kai apsiniaukia, bet dabar jau vėsiu, čia vėsiu. Tai žiūrėsim. Think it's gonna be cold? I think so. Bet turim dušą su kažkiek šiltu vandeniu. Nes šiandien realiai tik užkeiliam, perdažėm. Žiūrėsim, kaip bus.
6 p.m. Cup of warm tea, a nice book already for a nice chilled evening. But no, this is when Amantus decides it's time to go surfing. Let's see the damage. Oh, it's those sharks, man. We were told to be careful of those sharks. Yeah, big shark must. Sea lion for sure, like right next. Ką radom, šiek tiek pagalių, šiokių tokių, tai lauželis yra, vakarienė irgi po biškį verdo, pavakarosim, rytoj dar varysim pasurfinti. What's the worst that can happen? Yeah. Oh, it's in the, wow, beautiful. Can it jump? Do they jump? Go away. But this one's like... Is there any meat on it we can eat, or is it just like... A little bit. It has weird eyes. Oh? Really doesn't like the flash. What do you think? Breakfast? Oh, it can crawl a little bit. Oh, she did wow! No, it's like a really small one though. Okay. Released. Do we have here? Mr. Crab! Mr. Crab or Mr. Crab?